Sveiki visi, girdite tinklalaidę Karjeros link, kurioje kalbamės apie profesinius pasirinkimus, karjerą, taip pat Kauną. Prie mikrofono esu Lukas Keraitis, technologijų apžvalgininkas ir žmonių kalbintojas, o dabar pasikalbėsime apie įvairovę ir apie įtrauktį. Kuo tai svarbu žodžiai organizacijai, kas galų gale tai yra, kuo tai yra ne tik skambų žodžiai įvairovė ir įtrauktis, ką tai reiškia, kas man iš to, jeigu aš noriu įsidarbinti organizacijai, kuri sakosi besirūpinanti įvairovė ir įtrauktimi. Apie tai pasikalbėsime su Beatriče Skardžia, organizacijų vystymo, įvairovės ir įtraukties vadovė LTG, paprasčiau sakant Lietuvos geležinkeliuose, taip pat Lietuvos įvairovės chartijos valdybos nare. Sveiki, Beatriče. Labas, Lukai. Labas. Pirmiausia, noriu paklausti to, ko klausiu visų pašnekovų. Ką pačiai teko studijuoti ir žiūrint atgal dabar, kaip atrodo tas pasirinkimas, ar maloniai? Oi, koks geras klausimas. Aš studijavau iš tikrųjų finansų ekonomiką ir visi labai nustemba, kai tai pasakau, nes tai toks tiksliukų vis tiek labai mokslas. Aš pati labai mokyklai mėgau matematiką, tai galvojau, kad man finansai labai tiks ir patiks. Deja, taip nebuvo. Ir pabaigus bakalaurą pasukau į komunikaciją. Komunikacija patiko labiau? Taip, tikrai labiau komunikacija, organizavimas renginių, bendravimas su žmonėm ir po to kelias vystėsi dar įdomiau, kad iki sustainability, tvarumo temos ir dabar galiausiai socialinės temos, tai įvairovės ir įtraukties. Bet spėju, ta matematika, jos žinios ir tie pat finansai netrukdo, ar ne, gyvenime? Ne, tikrai ne. Aš kaip visiems sakau, man atrodo, kai tu, atrodo, vieni eina karjeros keliu labai tiesiai, kiti šiek tiek į kairę, į dešinę, bet vienu ir kitu kampu visos tos kompetencijos, ką tu susirinki, eidamas vienu ar kitu keliu, jos tik papildo. Nepaneigia kažkaip, nepablogina tavo situacijos profesiniai rinkoje, sakykime, bet kaip tik labai puikiai papildo. Tai visos tos kompetencijos nuo Excelių gerų išmanimų, prezentacijų, nežinau, absoliučiai visko, komunikacijos man padeda darbe šiuo metu. Taip. O šią akimirką tenka dirbti įvairovės ir įtraukties vadovė. Didelė kompanija Lietuvos geležinkeliai, ar ne, daug darbuotojų. Ką daro šitas žmogus, šitą poziciją? Tai čia geriausias pavyzdys, kai manęs tėtis paklausė, nes sako, mūsų laikais tai iš vis tokių pozicijų nebuvo, aš nesuprantu, ką tu ten darai. Tai aš visada sakau, kad aš rūpinuosi mūsų darbuotojų gerovę. Iš esmės, kaip jie emociškai ir fiziškai, gal labiau emociškai, kaip jie jaučiasi darbe. Nes iš esmės, jeigu taip kalbant apie įvairovę, kas tai yra tema apie kiekvieną iš mūsų. Apie tave, Lukai, apie mane, apie visus kolegės, kurie sėdi, apskritai apie visą visuomenę. Nes kalbant apie įvairovę, mes kalbam apie amžių, lytį, seksualinę orientaciją, politinės pažiūras, hobius, nežinau, religiją, tautybę, rasę ir galėčiau tai dar vardinti. Tai va šitą pirmiausia norisi sugriauti mitą, kai Lietuvoje labai dažnai, kai sakai įvairovė ir lygios galimybės, visi labai sako, kad tu kalbėjai apie LGBT. Bet aš ką tik išvardinau, kad mes kalbam apie absoliučiai kiekvieną Lietuvos pasaulio žmogų, kai mes kalbam apie įvairovę. Ne apie įvairovės kažkokias tam tikras grupės, sekcijas, kurioje vienas iš gali būti, bet apskritai apie kiekvieną iš mūsų. Apie visą žmoniją, realiai. Iš esmės apie visą žmoniją ir kokių stereotipų, mitų ir kitų problemų mes turim. O įtrauktis? Kaip kiekvieną iš tų žmonių mes įtraukiam į organizaciją, į gyvenimą, į kultūrinį, socialinį ir kokį tik tai nori. Tai kaip jie jaučiasi mūsų pasaulyje. Čia jeigu taip labai paprasta tokia kalba, kaip paaiškinti. Taip. O tai kasdienėme darbe, ką tenka daryti? Daug kalbėti su darbuotojais, aš įsivaizduoju, galbūt netgi vykdyti jų savijautos tyrimus, ar ieškoti būdų, kaip jie galėtų jaustis geriau, kaip atrodo pirmadienis ar trečiadienis pačios darbe. Oi, tai visos dienos yra tikrai labai dinamiškos, bet nuo ko galima tikrai pradėti, tai visada yra apklausos, kur gali klausti tiesiog darbuotojų, arba visuomenės būna tikrai apklausos, kaip jūs jaučiatės. Pavyzdžiui, mes organizacijai turim darbuotojų balsą. Jame mes turim nemažai klausimų būtent iš tos psichologinės, emocinės pusės, kaip tu jautiesi, ar jautiesi įtrauktas, ar tavęs niekas nediskriminuoja, nes šita tema labai daug susijusi apie diskriminaciją. Ar tavęs nediskriminuoja dėl tavo amžiaus, lyties ir panašiai. Ir tuos visus insightus, visus rezultatus apklausų tu visada analizuoja ir žiūri, kas ten yra, kur yra didžiausios problemos, su kuriamis tu turėtum šiuo metu bent jau dirbti. Arba apskritai iš visos Lietuvos tu matai tendencijų, kad, pavyzdžiui, Lietuvoje mes tikrai turim negalios temą dar labai sudėtingą, amžiaus turim stigmų, moterų lyčių balansą ir panašiai. Tai kurios ateina bendrai iš rinkos, su kuo tu nori dirbti, o kitos iš tų analizių, ką tu turi organizacijos viduj.
O kokie būna šitose temose nusiskundimai, ar ne? Ar dėl ko žmonės jaučiasi diskriminuojami dažniausiai Lietuvoje, kas yra visgi ne pavieniai atvejai? Jo, tai ką tik išvardinau, tai tikriausiai tas amžius ir labai dažnai apskritai tos patyčios, mokyklose buvo atliktas tyrimas 23 metais, kad kas 4 vaikas mokyklose patiria patyčias. Tai gali būti labai skirtingo formato ir dėl skirtingų temų, bet man atrodo, tai yra labai didelė identifikacija, kad mes visuomeniai labai turim daug problemų, nes vaikai dažniausiai tas problemas atsineša iš namų, arba nebūtinai kartais iš namų, iš tos pačios mokyklos, bet iš suaugusių pasaulio jos ateina. Ir va čia tai rodo, labai geras įrodymas, kad mes turim su to dirbti ir kad mes turim labai didelių problemų, nes vaikai patys tų patyčių kažkaip nesusigalvotų. Mano galvoje dabar toks yra paveikslas, kad yra tam tikros įmonės, kurios turi tokius specialistus ar ne, pozicijas žmonių, kurie specialiai yra už tai atsakingi, kitos apie tai galbūt mažiau girdėjusios ar ne. Kuo skiriasi tokios organizacijos? Ta, kuri specifiškai bando kažką daryti įtraukties ir įvairovės klausimais, ir ta, kuri galbūt, viską palieka savieigai. Aš manau, kad nei viena nebegali palikti savieigai dėl to, kad tam tikri įstatymai smurto, priekabiavimo ir lygių galimybių mus įpareigoja jau dirbti su tom temom, turėti tiek pranešimo kanalus, kur darbuotojai galėtų pranešti, jeigu jie yra diskriminuojami tam tikrom temom. Tai va čia ateina ir kad tam tikras priemonės, tam vidinius konsultantus turėtų ir kitas priemonės, politikas įvairias. Tai įmonės jau yra įpareigotos, tai jos negali turėti. Aišku, kai kurios tai įžiūri labai formaliai, pasidaro kažkokį dokumentą, pasideda į stalčiuką, ir viskas, ačiū, viso gero, tai tiek ir mes darom tą temą, bet būtent yra tekę tikrai su tokiom organizacijom kalbėti liūdna, nes ten darbuotojai tikrai nesijaučia 100% savim, ko ir siekiame su įvairovės tema, kad tu jaustum 100% savim toks, koks tu esi, tu nepatirtum diskriminacijos, kad tu jaustum įtrauktas ir panašiai. O tos organizacijos, kurios, kaip mūsų atveju, mes labai daug su tuo dirbame, mes žinom, kad mes turim problemų, žinom, kad turim temų, apie kurias turim kalbėti, bet tu jau tik kiekvieną dieną dirbdamas tom temom, kad darbuotojai jaučiasi vis geriau, nes jie atneša tam tikras problemas, pradeda diskutuoti apie tai, tu pradedi spręsti ir ieškoti, ką mes galim geriau padaryti dėl tavęs. Ne dėl manęs, ne dėl, nežinau, kažkokio popieriuko, bet iš tikrųjų, ką mes galim dėl žmonių padaryti. Taip. Skamba, kad viso to svarbi sudėdamoji dalis yra gebėjimas kalbėtis, komunikuoti ir būti atviriems apie tai, kas vyksta organizacijoje, ar ne? O kaip dar būtų galima pasitikrinti dabar, kažkas klauso ir jie vis tiek dalyvauja vienoje ar kitoje organizacijoje, ar dirba, ar studijuoja, ar kažką kito veikia. Kaip suprasti, ar tavo organizacija yra pažengusi šitoje srityje, ar jinai rūpinasi įvairovę ir įtrauktimi? Tai man atrodo, čia keli aspektai. Tu gali visada ateiti pas personalo skyrių ir klausti, ką mes organizacijos už temą veikiam, bet dažniausiai, jeigu darbuotojai nėra girdėję nieko, tai tikriausiai ta organizacija nieko ir nedaro, nes toks ir yra tikslas - kalbėti su visais darbuotojais, išgirsti visų jų nuomonės. Tai arba apklausų metu, gal kažkam keistas atrodo ir netinkamas metodas apklausos, bet jeigu, kaip mes Lietuvos geležinkeliuose turim 6000 darbuotojų, beveik 6000, aš negaliu fiziškai su kiekvienu pasikalbėti, tai vienintelė priemonė vis tiek bus arba per vadovą kalbėtis, per komandas, arba apklausas daryti. Tai čia ta priemonė, man atrodo, darbuotojai, jeigu įmonė tikrai kažką daro, tai darbuotojai tikrai tai mato ir tikrai tai jaučia. Ir jaučia, čia gal net yra svarbiau negu matyti, bet jausti, kad yra kažkoks vidinis įmonės pokytis. Ir tos įtampos, aš įsivaizduoju, jos ne visada yra akivaizdžios, ar ne? Tikriausiai yra taip nutinka, kad kažkas sako, ei, tu darbuotojau esi, tau 67, tai tu esi senas, ar ne? Diskriminacija dažniausiai yra tokia labai subtili. Ir aš galvoju, pavyzdžiui, tokia situacija, kai vyksta įmonės vakarėlis ir kažkas sprendžia, balsuoja darbuotojai, ką su jais veiksim. Ir viena nori galbūt važiuoti su kartingais, o kiti nori pasikviesti pranešėją pas save į konferenciją. Ir yra darbuotojų, galbūt dauguma darbuotojų yra labai jauni ir energingi, bet galbūt yra darbuotojų keli, kurie yra amžiuje ir jiems kartingais važinėtis, gal ne tas galvoja, ar ne? Ir jie gali nutylėti mažiausiai, kad jiems nepatogu tame dalyvauti, ar jie norėtų kažko kito. Ar čia yra tokie klausimai, kuriais tenka rūpintis? Tikrai taip. Tai va čia labai, labai geras pavyzdys, čia toks paprastas atrodo, bet įmonių vasaros ar žiemos vakarėliai. Ar iš tikrųjų tas komitetas komunikacijos, dažniausiai marketingo, arba renginių organizavimo kažkoks departamentas, jie dažniausiai būna atsakingi už renginius. Tai man atrodo, matydamas, kokią darbuotojai turi auditoriją, koks amžiaus range'as yra, kokie jų pomėgiai, tu turi pritaikyti ir tas veiklas. Pavyzdžiui, pas mus praeitą vasarą tikrai buvo vakarėlis, kur nuo
arbatos gaminimo ceremonijų, kur tikrai matėsi galbūt vyresnės moteris daugiau įsitraukė, iki sporto varžybų, kur labai skirtingo irgi fizinio pasiruošimo nuo virvės traukimo, kur matėsi, kad tikrai vyresni vyrai eina dalyvauti, iki tokių paprastų futbolo žaidimų, tada marškinėlių tapimo ir, nežinau, tos veiklos buvo tokios skirtingos ir jų tiek daug, kad jie 1500 pas mus darbuotojų dalyvavo, tikrai galėjo pasiskirstyti pagal savo pomėgį, ar tiesiog gamtoj norėjo sėdėti, ar tiesiog valgyti norėjo daryti ir panašiai. Tai čia yra labai svarbu, nes man pačiai yra tekę, neminėsiu įmonės, bet dalyvauti jų vakarėliuose, kurie tikrai yra pritaikyti tik visiškai absoliučiai jaunimui. Ir aš jau gal nebesijaučiu visai jau tokia 100% jaunimo arba to tipo žmogus ir man atrodo, kad tie vakarėliai jau ne apie mane ir gal aš nelabai noriu čia būti. Taip. Tai va čia irgi yra toks labai paprastas pavyzdys, bet jis labai yra svarbus, ypač nes vakarėliai įmonių vis dėlto yra tam, kad darbuotojai susiburtų į vieną vietą ir būtent pabendrautų, susipažintų vienas su kitu ir panašiai. Tai čia jų įtrauktis yra labai labai svarbi. Bet aš įsivaizduoju, jeigu esi įmonės vadovas, irgi taip pat galbūt jaunatviškas ir nori to didelio vakarėlio ir neturi įtraukties specialisto, darai tą vakarėlį, nematai problemos, ar ne? Na, gal kažkas keli ten pakampyje ir jiems nenuotaika, bet turbūt pačiam labai sunku pastebėti save iš šono, ar ne, kad kažkas ne taip. Ir įsivaizduoju, kad būnant tokioje specialybėje, tokioje pozicijoje tenka būti tuo tarpininku šiek tiek tarp darbuotojų ir tarp vadovų. Reikia kažkokį rasti kompromisą ir rasti, kaip kokybiškai, konstruktyviai kartais pasiskųsti, ar ne? Tai va būtent, pokalbių mes tikrai organizacijų turim labai daug su labai skirtingo lygio vadovais, daug diskutuojam ir labai skirtingais klausimais. Aš irgi po praeito vakarėlio vis tiek radau, kur dar galima būtų kai kurios dalykus pakeisti, kad ta įtrauktis dar labiau jaustųsi, tai vat su tu apie tai kalbėjom su komunikacija ir po kiekvieno renginio pamatai, ką dar galėtum padaryti. Neseniai, bet pernai metais man pačiai teko Briuselį dalyvauti, kur buvo įvairovės chartijų susitikimas ir susipažinau su viena moterim, kuri apskritai turi savo specializaciją įvairoviai, kur jinai padeda konferencijas pritaikyti įvairiems žmonėms. Tai yra, jinai galvoja apie apšvietimą, nuo apšvietimo tokių menkiausių detalių, kur, pavyzdžiui, autistui ten tam tikra spalva gali sukelti kažkokį tai priepolį. Tada jinai ten galvoja apie net tylos kambarius. Žodžiu, pasiema konferenciją ir iš įvairių kampų pasižiūri, ar labai skirtingo tipažo žmonėms, ar jie čia gerai prisitaikytų, ar nejaustų diskomforto, triukšmo, ar rastų kur vietos pailsėti ir panašiai. Tai iš tikrųjų netokios specializacijos atsiranda. Man tai buvo wow. Nes su įvairovė iš tikrųjų yra, kuo giliau mišką, tuo daugiau medžių. Taip, aš pats galvoju, yra tekę būti tokias situacijos, pavyzdžiui, už pačios ir toksai dabar porolonas mes matome nuo garso izoliacijos susiskirtas. Ir man nuo šitų raštų man svaigsta galva kartais. Ir aš vis galvoju, kad labai keistai jaučiuosi, jeigu bandau tai kažkam paaiškinti, nes tai atrodo labai nerimta. Bet ten teko ir paskaityti, ir pačiam, ir pasirodo ne man tai vienam, tai susiję galbūt su senovė, kai gyvūnų raštai apie nuodingumą jų galbūt kažką pasakydavo. Yra tam tikri raštai, nuo kurių man svaigsta galva. Ir pirmą kartą tai patyriau radijui. Ir suprantu, kad aš vienas ir dėl manęs tų raštų tikriausiai niekas nepakeis, bet labai nemalonu vienam būti su tuo, ar ne? Jausis, kad esi tarsi vienas toks ir čia, gyvent galima, ar ne? Bet nėra jaukus to pasidalinti. Geras, o čia labai puikus tavo pavyzdys, čia irgi yra apie įtraukti ir realiai žmonės žinodami, galbūt tavo šitą, kad tau tai sukelia diskomfortą, kviesdami tokiu atveju tave į radiją turėtų pagalvoti, o ką mes dėl Luko galim padaryti geriau, kad jam netektų šito erdvėje. Čia yra įtrauktis. Mes turime apie tai pagalvoti. Žinoma, mes kartais nežinom tam tikrų dalykų, nes nebūtinai visi žmonės kalbasi labai atvirai apie tai, kas jiems yra ar kažkas negero, nes aš pati turiu labai gerą istoriją, kurią nešiojusi visą gyvenimą. Aš užaugau mažam miestelį ir turėjau draugą ir tik tai po 10 metų draugystės, mūsų draugų tarpe jis pasisakė, kad jis turi brolį. Ir paaiškėjo, kad tas brolis turi negalią. Ir mes tuomet jo klausimo, kodėl tu niekada nesakai, kad turi brolį. Jis sakė, žinai, visuomenė, ypatingai mažam miestelį, yra tokia negailestinga. Jeigu tu turi brolį su negale, miestelį daug stigmų, tai kažkaip į tavo šeimą pradeda žiūrėti kitaip. Ir tas labai, šiaip labai liūdna, kad tu apskritai turi kažkokį dalyką apie savo šeimą. Tai man atrodo, tiek mano darbas, tiek visų tų žmonių, kurie dirba su įvairovė, kad tokių istorijų neliktų, kad tu didžiuotumis, kad tu turi brolį, kad gerai, gal jis turi negalę, bet okay, mes esam labai skirtinga visuomenė, su labai daug skirtingų tapatybių. Ir yra okay apie tai kalbėtis, nes tik tada, kai tu kalbėsi ir man papasakos, kad tu turi su broliu su negalia, aš tik tada tau galėsiu kažkuo padėti. Skamba taip, kad, norint tobulėti šitoje srityje, tiek organizacijos lygių, tiek būnant kompanijai,
Reikia nueiti kartais į tam tikras gal ir nepatogias situacijas, ar ne, kad taip, bet reikia atvirauti, galbūt pasakyti kažką, Tikrai taip, tai organizacijų, ką mes dabar stengiamės ir daryti, prakalbinti žmonės. Kad kuo skirtingų tapatybių žmonės pradėtų kalbėti. Neseniai turėjom kolegę, jinai atvirai apie savo negalę kalba, jinai turi amputuotą koją, tai labai džiaugiamės, kad Roberta stojo prieš visą organizaciją, pasidalino savo istoriją, kaip neteko kojas, kas aš pati verkiau, sėdėjau, nes tai labai jautru. Bet po to labai jautėm tokį sujudimą iš tikrųjų, negalės tema. Kolegos atėjo ir kolegės skirtingais klausimais, ką man padaryti savo komandai, nes mes turim žmogų su negale. Kaip mes galim komandos formavimo daryti renginius, nes turim žmogų su tokia specifinė negale, kuriam kaip ir labai sunku kažką pritaikyti. Ir pradėjo kilti tie klausimai ir tos diskusijos, ir man atrodo, čia yra pirmas žingsnis į tą pokytį, kai kyla diskusijos. Nes čia greito pokyčio nebus, mes tikriausiai nesitikėjom, kad pasaulis vieną dieną apsiverš 180 laipsnių ir čia taikysim visom negaliom ir panašiai. Bet žingsnis po žingsnio, tokios istorijos, kai žmonės atsiveria, jos padeda mums bent jau pagalvoti. Neseniai lygiai taip pat turėjom pranešėją moterį, kuri turi regos negalę, 100% jinai nemato. Ir Irma, iš tikrųjų apie ją galima daug internete rasti informacijos, jinai pati yra speakerė ir jinai pasako, kaip jinai viena po Indiją keliavo. Nukeliavo pas savo draugą į Indiją. Aklas žmogus, kuris nemato. Ir aš taip sėdžiu, atsimenu ir galvoju, aš Beatričė, aš sveika fiziškai, bet aš nevažiuočiau viena į Indiją, nes aš bijau. Ir tada tu galvoji, kad aš pati savo kažkokių sienų prisistatau, o žmogus, kuris iš tikrųjų turi negalę ir kuriam tikrai yra sudėtingiau, nes jinai pasakoja apie tam tikrus iššūkius, jinai nebijo, jinai tiesiog gyvena. Tai labai daug, toks pranešimas labai daug mitų irgi sugriauna apie tave patį ir apie, tu bijai kartais kažko, ir žmonių su negale bijai, bet jie yra tokie pat kaip tu. Taip, kartais bijai, gal kabutėse tiesiog nežinai kaip elgtis, ar nežinai ar padėti ir panašiai. Ir iš tikrųjų, kaip padrąsina tokios istorijos, kaip įkvėpia stipriai, ar ne? Aš dabar irgi ėjau gatve ir bičiulis pasilabino su vaikinu vežimėlėje, su kurio sakė dar interviu ir sakė, tas vaikinas man pasakojo, kaip pats susiremontavo savo butą, būdamas vežimėlį. Tai yra susidėjo lubas bute ir sienas. Tai būnant vežimėlė, tai tikrai nėra lengva. Bet kaip tai įkvėpia, ar ne? Tu galvoji, wow, kieta, tai iš karto tą žmogų matai dar kitomis akimis. O neturėtume kitom akim matyti, turėtume šiaip matyti visus lygius, iš tikrųjų. Matai tam tikrą įspūdingumą, kad wow, tu ne tik jį, jis nebe kolega, bet dar žaviesi, pavyzdžiui. Reiškia, žmogus turi užsispyrimo labai daug, ko galima tikrai pasižavėti netgi. Bet žinai, Lukai, norėtųsi, kad visuomenė mes prieitume prie to, kad mes nesižavėtume, bet kad tai tiesiog būtų norma, kad mes visi visiškai vienodas turim galimybės, ar tu turi negalę, ar tu turi kitą seksualinę orientaciją ar whatever. Mes visi turim tas pačias. Taip turėtų būti. Jo, taip to norėtųsi, nes dabar taip tu girdi tas istorijos, los labai įkvepiančios žiauriai, bet iš kitos pusės tu nenori, kad jos būtų įkvepiančios, nori, kad jos būtų tiesiog normalus gyvenimas, tiesiog mes normaliai žiūrim, kad žmogus su negalė nukeliauja į Indiją. Tai faina, kad pasaulis pritaikytas, kad jie gali keliauti. Tas, kas mūsų dabar kažkas klauso, aš galvoju, bent galbūt kažkas beklausydami mūsų dabar galvoja, jautruoliai. Ką apie tai manai? Kad čia visa tai yra labai jautrie žmonės, persistengia. Kam čia kartais visiems čia rodyti kiekvieną savo silpnybę ir taip atvirauti, nereikia persistengti. O aš tai manau, kad kaip tik kalbėti apie tai, kokie mes esam, taip ir turi būti, nes man atrodo ir iš tėvų mes labai daug girdim, kaip jiem neleido būti savim, kaip jie turėjo būti viena robotukų armija, visi vienodai aprengti, visi kažkaip vienodai gyventi, o mes dabar visi gyvenam labai skirtingai, norim labai skirtingų dalykų ir tai kaip tik pasaulio visas žavumas, man atrodo, tame ir yra. Kaip būtų neįdomu, jeigu visi būtų Beatričės, visi finansų ekonomiką studijuotų ir visi šnekėtų tik apie įvairovę. Taip. Arba visi būtų vienos nuomonės kaip tu ir būtų pasaulis labai neįdomus, mums patiems būtų labai neįdomu gyventi. Ir man atrodo, čia man tai netrodo, tai yra jautrumas. Mes tik pagaliau tiesiog pradedam kalbėti daugiau apie savo emocijas, nes mes ir daugiau statistikos turim labai prastos. Ypatingai vyrų statistika yra tragiška, kas susijęs su jų emocinė, fizinė sveikata. Vyrui, labai patiko, man kaip tik seminarą viena moteris irgi įmonėje skaitė, būtent apie vyrus, dažniausiai visi apie moteris kalbame, mes pakalbėjome ir apie vyrus ir jis sakė, kodėl niekas nešneka apie vyrų sveikatos krizę. Nes statistika yra, lyginant su moterimi, yra tragiška ir tai yra dažniausiai dėl to, kad vyrai, tu vyras, tu stiprus, tu negali kalbėti apie tai, kad tau skauda, kad tau kažkas yra blogai.
Bet va čia ir yra blogai, kad kažkodėl mes vyram nenorim leisti apie tai kalbėti. Taip, dėja, mes dar neišmokom, aš galiu pripažinti. Manau, kad labai puikiai įvardinai. Atvirumas ir pažeidžiamumas šiek tiek prieštarauja tam tradiciniam būk stiprus, kažkaip tai iš medžio tai neskauda ir neverk įvaizdžiui, kuriam daug kas buvo auga. Bet tai irgi keičiasi palengva. Tai vat keičiasi, vat čia mes įvairovė irgi kalbam apie moterų vyrų vaidmenį ir iš tikrųjų visi kalba kaip moteris vaidmuo keičiasi, kad mes iš tų namų šeimininkių išeinam į karjeristas ir panašiai, bet lygiai grečiai eina vyrų vaidmuo, lygiai taip pat keičiasi, kadangi keičiasi moters vaidmuo, tai galų gale vyrui reikia pradėti indus plaut, reikia pradėti vaikus prižiūrėti. Tai va čia irgi labai paradoksalu, bet vyras lygiai taip pat dabar ieško savo vietos šitoj vietoj, kai moteris nebe namų šeimininkė, o jau jinai karjeristė ir kaip čia dabar mums dviem suderinta buitį. Tai va įvairovė mes irgi apie tai šnekam. Kas, šiaip sudėtinga tema, nes, daug metų moteris tikrai buvo tos, kaip įsivaizduojamos, piešiamos, vaikus prižiūri. Atrama. Jo, dabar staiga vyrui užmetama labai daug irgi atsakomybių, kurių seniau lyg ir nebuvo. Tai va čia irgi labai įdomu ir kažkaip tai visi kalba apie moteris, bet kartais pamiršta apie vyrus pakalbėti. Taip, o grįžtant į profesinę sritį, kaip apie tai kalbėti darbe, pavyzdžiui, ar verta darbo pokalbio metu klausti kažko apie įtrauktį ir kaip tai daryti nebanaliai? Aš manau, kad tikrai verta. Manau, kad jeigu tu esi tas žmogus, kuriam svarbios tos socialinės temos, kaip ar apskritai įmonė dirba su emocinė ta gerovė, tai tikrai drąsiai gali paklausti darbo pokalbio metu, ką jūs kaip organizacija, kokie jūsų įsipareigojimai, ką jūs darote, ar turite įvairovės, nebūtinai net įvairovės, bet tiesiog darbuotojų gerinimo, darbuotojų įsitraukimo kažkokius planus, nes mes organizacija apskritai, mes turim darbuotojų įsitraukimo tyrimą, po kurio mes susidarom metinius planus. Ir tada įvairovė ir įtrauktis yra tik dalis to kultūrinio viso plano, žmonių ir kultūros plano dalis, o po jie ten ir daugiau palenda iš tikrųjų dalykų. Tai ir atsimenu, dabar neseniai apie darbdavio įvaizdį pasakojo, vienoj paskutiniai buvau, tai lygiai taip pat yra tyrimas padarytas, kuris rodo, kad žmonės, kurie renkasi organizacijas, vienas iš tų vienas gal iš 5 top dalykų, ko ieško, tai būtent kaip dirbama su įvairovė ir įtraukti. Pavyzdžiui, jeigu aš aplikuoju Lietuvos geležinkelius, aš praeinu socialinius tinklus, jų websaitus ir aš ieškau informacijos. Ypatingai tai jaunai kartai yra labai labai svarbu šiuo metu. Tai čia net darbdavio įvaizdžio kampanijas formuojant, jau įmonėms tai yra svarbu, kaip mes save parodysim kaip lygių galimybių darbdavio įvaizdį, kaip mes dirbam su kultūra, ką mes čia darom, kaip skatinam darbuotojų ir didinam įsitraukimą ir panašiai. Visgi aš galiu įsivaizduoti žmonės, kas irgi dabar klausos ir galvoja, kad nedrąsu darbo pokalbio metu, pavyzdžiui, pristatyti, kas pačiam žmogui pasirodys galbūt kaip jo, tai yra savotiškumas ar ne. Žmonės bijo, kad darbdavys tai pamatys kaip silpnybę. Sakys, jisai kažko negali, jisai kažkoks kitoks ir tai bus nepatogu darbdaviui. Būna taip? Šiaip, tai dirbant su įvairovės temom, pirmiausia, su kuo mes dirbam, tai labai stipriai su atrankom. Iš esmės, atrankos metu visi rūpimi klausimai yra apie tavo kompetenciją tai roliai, į kurią tu aplikuoji. Iš esmės atrankų specialistas tavęs net neturėtų klausti, Lukai, ar tu turi merginą, ar tu turi vyrą, ar tu turi vaikų, koks tavo hobis, kaip tu gyveni, ar planuoji turėti vaikų. Žodžiu, šitie klausimai apie tavo tapatybę ir kuo tu gyveni asmeniniam gyvenime turėtų būti absoliučiai eliminuoti. Čia jau ne kartą ir LinkedIn'e buvo nuėję viral tokie įrašai, kaip klausia moters, jinai praėjo pokalbį ir po to parašo jie e-mailą, labas, o kaip tu planuoji savo vaikus vežti į darbą ir ar tai netrukdys tavo darbui? Tokių klausimų negali būti, nes šiaip tu į darbą priimi pirmiausia kompetenciją. Ir tada jau yra žmogaus atsakomybė, realiai, kiek tu darbe norėsi ir kiek leisi savo atsiskleisti. Galbūt kiti nenori apie tą, nei negali kalbėti, nei apie savo seksualinę orientaciją, kas yra that's fine. Jeigu tu nenori, jeigu tu net nebūtinai nesijauti saugiai, bet tiesiog yra žmonių intravertų arba kurie savo asmeninį gyvenimą laikosi tik savo, tai viskas okei. Tu ateik, atidirb, ką tu reikia ir keliauk namo. Bet yra tokie kaip aš, kur, pavyzdžiui, aš mėgstu ir apie savo asmeninį gyvenimą dalintis ir mano toks darbas, aišku, dar yra, bet tikrai yra žmonių, kurie dalinasi tuo ir tada, tada natūraliai išeina, kad tu vis daugiau apie žmogų sužinai. Bet šiaip atrankoji tikrai neturėtų būti kažkoks kriterijus lemiamas dabar, ar Beatričė planuoja savo vaikus, ar čia planuoja ženytis, ar jinai čia su moterim gyvena ir panašiai. To neturėtų būti. Neturėtų, bet tikriausiai visko dar būna šiais laikais, ar ne? Tikrai pasitaiko, bet bent jau mes savo įmonėje dėl tos atrankų komandą labai stipriai dirbam ir labai daug kalbam apie tai. Aišku, ne visi gal dar vadovai yra, nes per 6,000 darbuotojų tų vadovų tikrai turim visokių ir įvairių, bet išdirbinėjom, kad eliminuoti šitos dalykus.
iš esmės tapatybinius, bent jau atrankoj, nes, kaip minėjau, darbas yra apie darbą ir tai yra vis tiek kompetencija yra svarbiausia. Bet žinoma visokiai, jeigu žmogus, pavyzdžiui, darbo metu identifikuoja, kad dėl kažkokios priežasties jam reikėtų, turėjom vieną kolegą, kurio dukra turi negalią ir jisai sako, man tinka tik nuotolinis darbas, dėl to, kad man reikia būti namuose ir darbo metu šiek tiek jai padėti. Tai viskas gerai, mes kadangi tokiai pozicijai galėjom pritaikyti nuotolinį darbą, tai jis puikiai ir dirbo, kartu nuo karto ateidavo į ofisą, kada jis galėdavo ir su tuo problemų nebuvo. O kas veikia jūsų darbė ir geležinkeliuose, ar ne, įtraukties ir įvairovės temoje, kokios iniciatyvos, kokie paskatinimai galbūt suveikė? Tai mes iš tikrųjų nuo pernai metų spalio mėnesio pradėjom tokią iniciatyvą tapatybių mėnesį. Kiekvieną mėnesį mes skiriam vis skirtingai tapatybei ir apie ją kalbam. Pavyzdžiui, kai kalbėjom apie moteris, tai mes turėjom paskaitą, kurios metu papasakoja apie tas stigmas, stereotipus, kas vyksta su moterų tema. Tada su kolegom dalinomės ir kolegėmis žodynų, kodėl mes nesikreipiam į kolegos mergytės, kolegės kavos padarys ir panašiai. Dalinomės tuo įtraukiu žodynų komunikaciją. Tai žodžiu, tą mėnesį mes daug komunikuojam ir daug darom, kad kolegos kaip nors bent krašteliu išgirstų bent vieną žodį apie tą temą ir kažką savo įsidėtų į galvą. Tai kaip pavyzdžiui buvo negalios tema, labai puikiai atsimenu, mes irgi ten ir apie žodyną kalbėjom, kodėl mes nesakom daunas, nesveikas ir tokių žodžių, kaip paversti, kad turi sakyti žmogus, turis individualių poreikių arba žmogus turintis negalią ir panašiai. Ir labai faina, nes po tų paskaitų iš tikrųjų atėjo. Tai vieni kolegos iš linkų atėjo ir sako, žiūrėk, bet čia mačiau, pastebėjau vieną žodį, reikia pakeisti, nes jis yra neįtraukus. Kitas atėjo su dar kažkokiu klausimu. Tai šitas kalbėjimas apie labai skirtingas tapatybes jis veikia, nes tada padedi kolegom susimastyti, apie ką nebuvai dar susimastęs, galbūt niekada. Pavyzdžiui, gruodį kalbėjom apie religijas ir irgi bandėm pasakyti, kad žiūrėk, ne visiems yra gruodį kalėdos. Tiesiog ne visiems. Tai gal eidamas atostogaut kalėdų, nesakyk visiems linkiu gerų kalėdų. Aš pati prieš Velykas čia visiems sakiau, gerų ilgojo visiems Velykų savaitgalio. Ir man lektorė sako, bet šiandien nesiem Velykos. Oi, sako, pagavai mane, tai arba gero ilgojo savaitgalio tiesiog, nes ne visiems vėlgi Velykos yra. Tai žodžiu, per tuos dalykus, per tą edukaciją, šitas projektas mums labai veikia, nes jis padeda tau apie skirtingas tapatybės pagalvoti ir plėsti savo apskritai sąmoningumą tomis įvairiomis temomis. Ir kaip puiku tai išgirsti, nes mokykloje tikrai ne visi to išmokome, ar šeimose, ar ne? Man tai įdomu, aš dabar klausau ir galvoju, norėčiau išgirsti, kaip viską ten pasakina, kaip kartais galų gale turi didelį empatiją, bet nežinai, net nerandi tinkamų žodžių, ar ne? Ir paskui išgirsti, kaip tai vadinama, kaip galima to paklausti. Visiškai ir turi daug idėjų paskui, kaip bendrauti. Visiškai normalu, nes mes tada lektorę, kai pasikvietėm su regos negale, gerai, kad vyras mane prieš, jis turėjo patirties, pasakė, kaip man elgtis prie žmogaus su regos negale. Kad prie jūs ten nepult, nekišt rankų, o tiesiog paklaus gražiai, ar jums reikia mano pagalbos. Ir tada sako, taip, ar galiu įsikipti tavo parengę. Ir tada tu pavedi žmonės. Nes dažniausiai, ką žmonės daro, puola, stuma vežimėlį, ten kimba už rankos, už pažasties jau veda, o to nereiktų daryti. Tai žmonės kartais šiaip, žinai, kas yra? Mes neklausom ir neklausim. Kiek ypatingai su žmonėms su negale, kai kalbėjo, sako, jūs neklausė dažniausiai. Čia yra blogiausias dalykas, kad bijom, mes lietuviai ypatingai, mes bijom tiesiog paklausti, o ką reikėtų dabar daryti. Tai čia ir atvirumas tas yra, kad tiesiog ateini ir paklausi. Ir tau tada visada žmogus pasako, ką tau reikėtų dabar daryti. Tiek ir mokslo kartais. Bet iki to reikia daryti. Labai paprasta iš vienos pusės, iš kitos pusės labai yra platu, labai daug paliečianti tema, ar ne? Ačiū, puiku, Beatričė, man atrodo, čia ir sustokime, tikrai įdomu išgirsti. Manau, kad įtraukties ir įvairovės vadovai tai yra dar daugam skambanti gana egzotiškai pozicija ir nedaug kas žinojo, ką tokie žmonės daro, tai ačiū, kad šiek tiek papasakoji ir kad galim įsivaizduoti, kaip tas darbas atrodo ir kaip atrodo įtraukios organizacijos. Tai ačiū tau. Ačiū, Lukai, labai ir ačiū visiems, kas klausėt. Iki. Iki. Daugiau tinklalaidės Karjeros link pokalbių galite išgirsti LRT radiotekoje.